Na štai, na štai, na štai. Sveikinu prisijungus. Būna, kai pradeda čia tiesioginės transliacijas, YouTube'as pradžią nukerpa. Tai jeigu taip vėl vyksta, tai dar kartą sveikinasi. Ir vėlgi darau naują gyvą transliaciją spontaniškai, niekur apie tai nepaskelbęs iš anksto, nes tiesiog jaučiu dabar autentišką įkvėpimą, tai padaryti autentišką energiją, tai transliuoti, tai... Sveikinu visus, kas prisijungėt savo laiku ir žiūrėsim, galbūt ir mano gyvų transliacijos laiku kažkas prisijungs. Bet dabar apie atnaujinimus pavadinau šią transliaciją atsiverimas gyvai žinojimo ir meilės tikroviai už visų nusistatymų. Nes pats tuo gyvenu ir dėl to esu be galo laimingas. Dėl to jaučiuosi kaip laimingiausias žmogus pasaulyje ir todėl natūraliai to linkiu visam pasauliui. Ir aišku, tai yra visų mūsų natūra, į kurią vienaip ar kitaip anksčiau ir vėliau visi sugrįžta, į kurią visi anksčiau ir vėliau pilnai pabunda. Bet kaip nuostabu yra pabusti dabar šiame giliame fizinės tikrovės sapne. Vidury visų įvairiausių keisčiausių virsmų. Būti tikroje, vidinėje, taikoje, ramybėje, leisti savo išties ilsėtis. Čia ir dabar, natūralioje gyvenimo tėkmėje ir liudyti tobulą gyvenimo atsiskleidimą, kuriame įtraukta viskas. Net ir visos santykinės klaidos, kurios išties yra tobulos, būtent tuo, jog jos padaro gyvenimą įdomų, smagų, kupina netikėtumų ir žaismingumo. Jeigu mes tik tai renkamės be abejo susilygiuoti su tokiu požiūriu, kad išties nėra problemų, bet galbūt yra įvairios puzdės, įvairios dėlionės, įvairios iššūkiai, kūrybiniai iššūkiai, kurios mes galime išties labai smagiai, žaismingai išspręsti, pereiti. Ir tam tai reikia smalsumo, kūrybingumo ir žaismingumo, ką mes visi natūraliai turime. Tai yra visų mūsų natūroje, tai yra natūralus būdas mokytis būtent per žaismingumą, kūrybingumą, smalsumą. Tad kviečiu atsiverti tam. Vėl ir vėl ir vėl. Atsišviežinti. Sugrįžti pradinuko protą. Ir dabar vat kaip tik yra toksai metas. Ruduo, dabar žengiame į lapkritį, žengiame į skorpioniškas energijas. Ir aš irgi kaip gimęs lapkritį, esu labai labai stipriai susijęs su šia energija. Tai galbūt per gimtadienį
padarysiu tokią mėlynojo lotoso ceremoniją, va, tokia legali mėlynojo lotoso arbatos ceremonija greičiausiai vyks čionais. Mūsų buveinėje čionais va, prie ugnelės, prie Kuan Yin. Beje, kas nežinote, Kuan Yin tai yra tokia kinų dievybė arba pakelėtoji meistrė, kuri jo pradėjo irgi kaip žmogus. Bet jo, čia labai turbūt gili istorija, į kurią aš pas labai nesigilinu, bet ką man bendrai atspindi šitą dievybę, tai atjautos galia, kas yra irgi dabar labai labai aktualu šiais laikais, bet irgi tą visą labai stipriai vyrišką energiją grįstą dvasingumą vėl sugražinti daugiau moteriškos energijos, daugiau atjautos, švelnumo, priėmimo, receptyvumo, empatijos, išklausimo. Tai štai, tai man šitą dievybę atspindi visko priėmimą su besaliginė meilė ir atjauta ir taip pat labai aukštų sąmoningumų, labai gilia įžvalga, tiesiog einant į širdį visą to, kas vyksta. Ir tada pamatymą, kaip visa tai, kas vyksta, visa tai, kas pasireiškia, gali būti sugražinta į darnę harmoniją. Kaip mes galime ateiti į savo siekių šerdį, net ir tarp įvairiausių skirtingų, bet vėlgi tų nusistatymų, požiūrių, kartais netgi konfliktų ir vėlgi žiūrėti ne tiek daug į kas mus skiria ir fokusuotis į tą skirtį, susvetimėjimą, bet daugiau fokusuojantis į tai, kas mus iš tikrųjų jungia ir kad tai yra svarbiau negu tai, kas mus skiria. Nes tai, kas mus jungia, yra iš tikrųjų labiau įsišaknyje, tai tikroje, amžinoje, tikrovėje, kurią šiandien ir įvardinu, kaip gyva žinojimo ir meilės tikrovė, anapus visų nusistatymų. Va, tai mes visi vienai par kitaip iš tikrųjų siekiame tik tais to, tik tais gyventi ir klestėti tame. Va, ir kada mes į visus santykius, į visus skirtumus žvelgiame per atjautą ir per šitą gilę įžvalgą, tada taip, tada mes natūraliai sutaikome visas priešybės, visą pasaulį, savo pačių sąmonę su pasąmonė. Jo, ir tada tą tikrovę, kuri iš tikrųjų yra anapus visų apibūdinimų, aš kartais tai vadinu slaptuoju dao, nes tai visiškai, visiškai negali būti pririšta prie nieko. Tai yra be galo subtilus atpažinimas, tačiau vėlgi per atjautą, per pasiryžimą, integracijai, vienybei mes galime iš tikrųjų šitą tikrovę paversti labai akivaizdžią savo patyrimi. Ir man ji darosi vis akivaizdesnė ir akivaizdesnė. Vis kiekvieną dieną ir ypatingai su šituo sezonu, kaip ir sakau, vat lapkritis tai yra toks paleidimo laikas, ruduo yra paleidimo laikas. Ir ėjimas į esmę, ėjimas į esenciją. Matymas vėlgi už paviršių, už projekcijų. Ir dabar yra labai labai aktualu
pajausti savo nenatūralias inercijas, inercijas, kurios jau atitarnavo, kurios galbūt veikia anksčiau, judino mus anksčiau, jautėsi tinkamai anksčiau, bet dabar jau nebe. Tai vat reikia atpažinti šitą momentą, reikia visą laiką pajausti tą momentą, kada yra aktualu sustoti, paleisti ir judėti toliau, atsiverti atnaujinimams. Ir didžiausias atnaujinimas ateina ne iš išorės, o iš vidaus. Beribis šaltinis yra mumise. Bent jau taip atrodo iš šitos fizinės perspektyvos. Galbūt iš kitos perspektyvos tas žmogiškas pasaulis yra mumise kaip beribėme šaltinyje. Bet ne esmė. Esmė yra atpažinimas tos nepriepiamos beribės, bet to pačiu ir labai labai gyvybingos, labai labai akivaizdžios tikrovės, kuri yra susijusi su viskuo, kurios mes iš tikrųjų negalime apdoroti su savo žmogiškom smegenim. Bet būtent per čia ateina tiksliausia intuicija, tiksliausias žinojimas, didžiausioje harmonijoje su viskuo. Dar prieš mums išsiaiškinant kaip. Žinojimas visada yra tiksliai čia ir dabar. Meilė taip pat. Tai visada pranoksta nusistatymus. Vos tik tais mes užsifiksuojam ant kažkokio nusistatymo, mes jau pradedame santykinai išsiderinti su tą tiesioginį žinojimo ir meilės tikrovę, kuri nuolat atsišviežina. Tame atsišviežinime taip kartais tam tikri dalykai vis sugrįžta ir sugrįžta, kad būtų įsisąmoninti, įvertinti ir taip toliau. Ir čia nėra apie tai, kad mes vis turime kažkur šokinėti, kaip ant ugnies, kažkur skubėti. Bet tai yra labiau leidimas sau viską patirti, vat kaip ir sakau, iš to pradinuko proto, iš to neprisirišimo prie reiškinių, leidimo viskam skleistis natūraliai, įskaitant ir savo asmeniškiausius dalykus, matyti juos taip pat kaip vėja, kuris nupučia lapus nuo medžių, kaip tekančią upę, kaip čiulbančius paukštelius, kaip praplaukiančius debesis danguje. Va. Labai labai iš tikrųjų yra sveika. Taip, tokiu pačiu santykiu matyti ir savo asmeninį gyvenimą, savo mintis, savo emocijas. Per daug to nesutankinant. Per daug to nepaverčiant į dramą ir problemą, bet labiau tiesiog grožintis tuo kaip gamta ir leidžiant gamtai daryti savo dalyką. Ir taip, ir su visu tuo, ką dabar pasidalinau, taip pat turiu atšviežintą kvietimą į savo asmeninės terapinės konsultacijas ir nuorodą jau pasidalinau prie informacijos skilties šio įrašo. Tai vat irgi pas mane buvo
dabar va, neseniai kelionė į Angliją, iš tikrųjų labai nuostabi magiška kelionė, bet joje aš taip pat buvau pasigavęs kažkokį virusiuką, keletą dienų pasirgau po labai ilgos nesirgymo pertraukos daug metų, tai irgi labai naujai vertinau tą tokį priverstinį sustojimą ir grįžus iš kelionės irgi jaučiau tokį dar labai labai gilų iš tikrųjų sustojimą ir kur atrodo išsenka jo visi tie draivai, kurie anksčiau draivino, tas visas judinančios jėgos nustojo judėti natūraliai ir aš nesistengiau per prievartą kažko judinti, tiesiog leidau savo ir būti tame tokiame paleidime visko, buvime, nes jaučiau, kad viduj kažkas brandinasi ir brandinasi irgi, vat kaip aš norėčiau pateikti savo paslaugas jums, pasauliui, platesniam sau, tai aprašiau dabar toje nuorodoje, tai vadinasi tai prisiminsiu, kaip aš pavadinau intuityvi bei empatiška patyrimų integracija dėl didžiausios gerovės atskleidimo čia ir dabar. Tai va, štai kaip man taip kristalizavosi tai, ką aš iš tikrųjų noriu pasiūlyti žodžius, tai būtent integralumas, integracija. Vėlgi, tame visame suvokime toje šviesoje, kad viskas taip kaip vyksta, yra tobula ir per šitos susitikimus mes tik tais susikuriam nuostabią mylinčią erdvę atskleisti, kaip viskas yra tobula tavo patyrime, kaip visi patyrimai gali įsipaišyti vis didesnį ir didesnį perspektyvą. Ir čia nėra vėlgi jokių galutinių tiesų nusistatymų, tai yra procesas, kuris veda į vis naujus atradimus, į vis didesnės tiesas, vis gilesnį visko įvertinimą. Tai aš tiesiog galiu būti asistentas, gidas, draugas tame. Ir jeigu pajauti rezonansą, tai taip, galime susitikti tiek gyvai, tiek internetu. Ir taip, ir šitaip kartu pakylėti savo ir viso pasaulio gyvenimo kokybę. Nes taip, visada yra vietos įsileisti daugiau meilės, daugiau įvertinimo, daugiau aiškumo, daugiau įkvėpimo, daugiau atšviežinimo ir taip toliau. Tai štai maloniai kviečiu iš tas sesijas, tai yra iš tiesų mano pašaukimas, mano širdies veikla, tai kame aš esu geriausias ir labiausiai įkvėptas ir priėjimas tikrai įmanomas visiems. Mano minimali standartinė kaina yra labai simbolinė. Taip, nu ir daugiau informacijos rasite. Tai čia va tokia naujiena. O kita naujiena, taip pat kažkaip pajaučiau dabar, va vakar mano mylimoji klausė, ar ką manai dėl savo gimtadienio šiais metais, tai skau nežinau, bet va šiandien atsikėlus kažkaip pajaučiau, kad visai būtų įdomu per savo gimtadienį surengti, kaip ir minėjau, mėlynojo lotoso ceremoniją, tai čia būtų lapkričio 14 dieną, bet dar pažiūrėsiu, kur čia kalendoriu, gal kažkur dieną anksčiau ar vėliau. Ir taip, ir tai būtų tokia kaip ceremonija, iš tikrųjų susirinkti tokį kokybišką ratelį, išsakyti savo intencijas, pasijungti, va, irgi pagal tas intencijas,
į tam tikrą atmosferą, sukurti tokią erdvę atmosferą, taip, kad tos intencijos būtų įgalintos, kad jos būtų išgirstos visatoje. Ir manau, kadangi taip, tai yra skorpioniška tema, tai bus susijęs su atsišviežinimu, su paleidimu, su alchemija, su transformacija. Su gilesniu dvasėjimu, kurį va taip pat atspindi skorpiono ženklas, jo būtent tą alchemiją. Tas santykio tarp kūno, dvasios ir proto gryninimas, glaudinimas. Tai jaučiu va tokios temos. Bus per mano gimtadienį ir va, tiesiog surengsiu tokią ceremoniją, panašiai kaip satsangus aš darau irgi su lotusu, tik tais jo, gal čia bus daugiau tokio rituališkumo, daugiau tokio ėjimo per patyrimą, per pajautimą, per meditaciją. Va, tai aš dar paskelbsiu vėliau daugiau informacijos apie tai. Jo, ir manau, va, toks formatas man būtų pats tas. Ir taip, tai labiau tiesiog kaip renginys, kurį prastai darau, bet tiesiog dar su savo gimtadienio proga, su tą energiją, su tą gale. Nes tai jo, mūsų gimimo diena iš tikrųjų yra, bet turi tam tikrą galę. Nes tai žymi mūsų ciklišką evoliuciją taip pat. Tai yra toks stiprus atskaitos taškas, kuriame kiekvienas iš mūsų galime vat, irgi iš naujo peržvelgti save ir pajausti, kaip visi metai, visą tą orbitą, kurią apsukome, į ką virsta, į ką naujo susikaupė. Tai taip jaučiu, va, taip rituališkai, ceremoniškai, įgalinančiai, įkvepiančiai surengti šį renginį. Tai vėlgi, sekite naujienas, budimokanalas.lt ir taip pat mano Facebook'e irgi budimo kanalas puslapyje, kur labai aiškiai ten yra renginių tokia skiltelė, tai ten atsiras. Galite iš anksto rašyti, jeigu jau kažkas dabar jaučiate norą dalyvauti. Taip pat kviečiu perklausyti mano budinančių virpesių naujus kūrinius. Tai va ten budinantis virpesiai 38 yra va, būtent sudėta iš mano kelionės viskas, tiek įžvalgos, tiek garsai, tai ir tiek visa atmosfera, ir tiek viršelis, tai ten va, tiesiog kristalizavau tą savo kelionės vibraciją į šitą kūrinį. Ir aišku, dar daugiau negu tai. Ir dar neseniai sukūriau 39 kūrinį, kuris yra jau mano intuityviai vedama meditacija, remiantis trigubą kontempliaciją ties tuštumą, sąlygą ir centru. Tai yra labai labai galinga kontempliacija. Irgi labai labai aktuali šiuo metu. Vat įsisąmoninti tą ryšį tarp sąlygų, tuštumos ir centro. Tai labai labai kviečiu skirti tą pusvalandį, pamedituoti ties tuo. Ir aš tikrai, tikrai tikiu, nes pats tai išgyvenu, tai gali padaryti labai labai nuostabų balansuojantį efektą tavo santykyje su viskuo.
ypatingai per tą sąlygų tuštumos atpažinimą. Natūraliai santykis balansuojasi, nes tada mes atpažįstame, kad viskas, kas ateina, tas ir praeina, viskas, kas pasireiškia, yra laikina, tai mūsų iš tikrųjų negali užpildyti. Ir mums nėra prasmės prieš tai kažkaip priešintis, nes tai tas pats, kas kovoti su miražu, bet lygiai taip pat miražas irgi iš esmės nepaliečia mūsų tikrojo centro, tikros savasties. Ir mes galime atrasti stabilų pasitenkinimą tuštumoje, kuri nėra tuščia, jinai yra tiesiog tuščia nuo apibrėžimų ir formų, bet tai yra visų apibrėžimų ir formų stabili esencija, kurioje ir slypi ta pilnatvė, ta stabili palaima. Štai kuo daugiau jungiamės su šitą tuštumos palaimą, tuo tada mažiau sureikšminami ir perspaudžiami įvairius pasireiškimus savo gyvenime. Ir tada mūsų santykis su jais tampa natūraliai mylintis, saikingas, galbūt švelnesnis. Ir mūsų perspektyvai viską taip pat tampa blaivesnė, aiškesnė, galime aiškiau tada matyti visumą ir taip toliau. Ir tiem, kas mėgstate pasinerti vien tik tais į garsų meditacijas, tai taip pat kiekvienam iš šitų kūrinių aš sukuriu specialiai subalansuotą takelį vien tik tais garsams be žodžių, vien tik tais garso takeliai, bet aš juos keliu į savo anglišką YouTube kanalą Paulius Daugsas 8, 8. Taigi pasidalinsiu nuorodą, bet vadinasi Waking Vibrations. Tai net ir šitame mano kanale yra grojaraštis, playlistas pavadinimu Waking Vibrations. Tai, jo, tai ten sudedu vien tik tais garso takelius ir iš tikrųjų labai labai nesiliauja stebinti mane patį, kaip šita kūryba vyksta. Kaip iš visų tų, tiesiog per leidimą, tiesiog per intenciją, per dėmesio tam skirimą, va tokį pasiryžimą, tai sukurti tiesiog vyksta daug, daug įvairiausių netikėčiausių sutapimų ir kažkaip magiškai iš visos gausos garsų man gan sklandžiai pavyksta atrasti jų suderinamumą, sąskambį ir sudėti kartu, sulipdyti, truputį pašlifuoti, bet po to netgi jau po visko, dar klausant tos kūrinius, aš atrandu tokių sinchronizacijų tarptų garsų, kurių aš tiesiog nesuplanavau. Bet jie tiesiog taip sueina į tokią multidimensinę harmoniją. Aš iš tikrųjų galėčiau tai vadinti vat, ne tiek kaip muzika, bet kaip garsų sutartinės, kaip vat, yra sutartinės išdainuojamos su žodžiais. Tai aš vat, taip darau sutartinės su garsais, nes aš naudoju įvairiausius garsus iš aplinkos, kaip varpai, paukščiai, jūros ošimas, vėjas ir taip toliau, ir kartu sintezatoriai. Tokie vat, meditatyvus garsai, kurie kartojasi ir vieni su kitais vis naujai ir naujai persipina. Tai iš tikrųjų jo man tai jaučiasi kaip toks labai naujoviškas būdas vesti į būtent tą pabudimą multidimensiniai sąmoniai, vienybės sąmoniai, kuri taip, kuri vis daugiau ir daugiau tos įvairovės įtraukia ir kurioje ta visa beribė
gyvenimo įvairovė yra realizuojama kaip vientisa, vienalaikė, veikianti vienoje harmonijoje. Tai štai, tokie atnaujinimai, matau liktais vieną žmogų čionais, tai labas, jeigu vėl dingo, bet jeigu kažkas matote ir galbūt aš nematau, tai galite dar pakomentuoti, galite kažko paklausti, galite ir jau pasibaigus šiai transliacijai komentuoti, aš visą laiką mėgstu grįžtamą į ryšį. Va, tai palieku dar erdvės komentaram, klausimam, jeigu kažkas esate ir turite kuom pasidalinti. Jo, aš dar pajausiu irgi, ar turiu kažką iš savo pusės, bet jo, kaip ir didžiąją dalį padengiau to, ką norėjau padengti čia. Tai taip, vat, dar vat kas ateina, ką norisi paryškinti, tai būtent tą nenatūralių inercijų atpažinimą ir paleidimą. Nebijot paleisti to, kas įprasta. Nebijot paleisti pasaulio. Nebijot paleisti net ir savo asmenybės. Pajausti, kaip tam tikri dalykai vargina, kaip tam tikri dalykai kūrė pasipriešinimą ir kančią. Vat kada mes susergam, tada ypatingai tampame tam jautrus. Tada jeigu kažkas kažko paprašo, kas mums nerezonuoja, tai mes greičiausiai sakytume, neturiu dabar tam sveikatos, net apie kažką galvoti. Tai va, tai aš laiminu ir linkiu visiems tokio jautrumo, arba jeigu kažkas jau esate tokiame jautrume, tai tiesiog leisti jam pasitarnauti vėlgi, darant tam tikrus pokyčius, tam tikras vidinės transformacijas savyje. Iš tikrųjų daugiau laiko skirti tikram poilsiui, kuris yra besąlyginis. Net ir vidury įvairiausių keisčiausių sąlygų. Atrasti tą tobulą laisvę, tą tobulą ramybę. Tą natūralų ritmą. Neskubėti, nelaukti, bet būti tame gyvame, dėmesingame, atvirume, begalybei, vėlgi tai tikrovei, kuri yra anapus visų įsitikinimų, kuri yra išties gyva ir išėję su viskuo ir tiesiog leisti jai mus judinti iš vidaus. O tai ir yra tas gyvas žinojimas, į kurį suteka visi pojūčiai ir visas intelektas. Mums atrodo dažnai, kad čia mes pojūčiais viską patiriame akimis, vat, rankomis, protu, kad va čia yra išorinė tikrovė, vat, ir jinai mus tarytum skatina elgtis vienaip arba kitaip. Ir jeigu mes remiamės vien tik tais šituo iš tikrųjų išgalvotų formų ir vardų pasauliu, tai tada mes, mūsų veikimas būna irgi labai labai apribotas tuo. Ir tada mes natūraliai jaučiamės kaip atitrūkę nuo tikro
gyvojo šaltinio ir jo pamaitinimo. Va, tas mus ir išsekina, ir išvargina, ir priveda prie įvairiausių ligų. Tai yra sugrįžimas prie šaknų, apie ką ir yra ruduo. Na, ir tada mes galime pajausti tą veiksmą, kuris iškyla iš ramybės. Kada mūsų širdis atranda tikrą ramybę, jinai tampa visko veidrodis. Ir tas veiksmas yra kaip veiksmas be veiksmo. Tai yra tarytum kaip veidrodis, kuris atspindi tikrovę pačiu tikslingiausiu būdu. Bet vėlgi, veidrodis čia yra tik tais labai ribotas simbolis, vat kaip yra fizinis veidrodis, kuris atspindi tik tam tikro spektro dalykus. Įsivaizduok, tavo savastis yra veidrodis beribiui spektrui, nuo subtiliausių iki grubiausių dalykų. Va ir čia ateina ir tas tikras įkvėpimas, tas tikras susilygiavimas su šaltiniu, su tikru kūrybingumu, genialumu, meilė gyvenimui ir taip toliau. Va ir tada mes galime vis labiau ir labiau pajausti, kad mes iš tikrųjų matome nematydami, girdime negirdėdami. Mąstome nemąstydami, veikiame neveikdami. Kad visa tai ateina iš mūsų tyros savasties. Iš mūsų dieviškos, viską apimančios prigimties. Taip, tai yra gyvas žinojimas ir meilė. Viskas suteka į tai ir išteka iš to. Tad kviečiu ilsėtis ties šiomis slaptojo Dao šaknimis, puoselėti šitą subtilų atpažinimą, pajautimą ir išties tada mėgautis šią gyvenimo dovaną. Ačiū labai už šios transliacijos išklausimą, priėmimą, integravimą ir palaikome ryšį toliau. Dar vienas dalykas dar prieš užbaigiant, tiesiog priminimas, kad mano Patreone dabar yra patalpintas mano naujausias alchemijos kursas, kur aš sistemingai pravedu per vidinę transformaciją, per 7 savaičių kursą, kuris apima 7 alchemijos, vidinės alchemijos žingsnius, kurie siejasi su mūsų čakrom, bet irgi nuo pačios į viršų. Tai Patreone dabar už labai simbolinę kainą galima prisijungti prie šio kurso medžiagos ir visų kitų kursų ir visų kitų vykusių satsangų ir įvairiausių kitų dalykų. Tai vat irgi, kas jaučiate dabar norą daugiau sugerti tokios atnaujinančios informacijos, kuri gali būti irgi pritaikoma praktiškai,
kas norite vat, irgi atnaujinti savo dvasinės praktikas, daugiau jom užsiimti, tai labai labai rekomenduoju irgi šitą ėjimą. Irgi nuorodą dar pasidalinsiu prie informacijos skilties ir tiek tada šiam kartui. Širdingiausi laiminimai ir taip pat dar vienas dalykas atėjo, sekite mano taikos energetinio tinklo atnaujinimus. Yra Facebook'e grupė, kur aš jau kurį laiką vedu nemokamas meditacijas vardan pasaulinės ir vidinės taikos. Vardant pasaulinės taikos, kurie ateina iš mūsų vidinės taikos puoselėjimo, tai jaučiu, kad mes iš tikrųjų turime būti labai labai tam pasišventi, jeigu mes iš tikrųjų norime matyti to atspindžius ir pokyčius pasaulyje, nes yra lygiai taip pat žmonės, kurie yra pasišventę ir konfliktam, ir karui. Bet vis tiek, tie, kurie yra taikos pusėje ir yra pasišventę tam, tai jie visada turi pranašumą. Nes taika yra tai, kas irgi yra labiau natūralu ir išliekama. Tad štai kviečiu jungtis irgi nuorodą pasidalinsiu. Tikrai dar pravesiu meditacijų su šia intencija. Ir labai labai ačiū irgi, kas prisijungėte ir dalyvaujate tame arba tiesiog skleidžiate tą taiką savais būdais. Tai va, viskas. Iki.